Sinoptikai ir toliau Lietuvoje žada tropinį karštį. Artimiausia naktis bus sausa ir giedra. Pūs nestiprus vėjas. Oro temperatūra svyruos nuo 15 iki 20, Kuršių nerijoje bus apie 22 laipsnius šilumos. Sekmadienį nuo ryto švies saulė. Antroje dienos pusėje pietryčių Lietuvoje gali nušniokšti lietų su perkūnija. Oras įkais iki 28-33 laipsnių, o Vilniuje termometrų stulpeliai gali pakilti iki plus 35. Pirmadienis numatomas dar karštesnis. Visoje Lietuvoje termometrai rodys 29-34, o Vilniuje ir Kaune 36 laipsnius karščio. Bet debesų ims daugėti. Antradienį, trečiadienį ir ketvirtadienį vietomis galimas lietus su perkūnija. Po Joninių kaitra atlėks. Savaitės pabaigoje numatoma 25 laipsnių šiluma.